Ką matau neatitikimą? Čia yra tavo nulis. Sako 20 colų kelsis. Tai tada turi atsirasti čia hidroizoliacija. Dabar tu pakelsi. Taip. Drėgmės taškas pereina čia, o jos nėra. Logiška. Tai tada vat, arba tokia. Arba tokia. Arba smalos pavidalu, nes žiūriu į laipto atitikimą ir į šitą nuleidę sueina, supranti? O dėl to aš sakau, šitas aukštis ir šitas aukštis turi sutapti.